Na ką, cold startas. Gražiai, benziniukas 1.4. Nu ką, pašalinių garsų negirdžiu. Varom žiūrėti, kas variklis skyriui. Matosi minimalus salyvas parasojimas. Greičiausiai per dangtelio tarpinę. Nu ką, turim nedažytą kėbulą, bet yra smulkių įlenkimų, įbrėžimų. Lūpa buferė buvo pakabinta. Ratlankiai stipriai paveikta oksidacijos, bet sakė, yra kiti vasariniai gražus. Nu, saloniukas tai tikrai gražus. Tai aišku, yra biški brėžimų, pasidėvėjimo žymių. Vairuotojas sėdiniai matos, kad buvo sėdėta, bet ne tragedija, nesiūta, nedažyta, netvarkyta. Pirminę patikrą padarėm, matom defektus. Priekinė buferio lūpa truputį buvo pakabinta. Minimaliai alyva rasoja iš variklio skyriaus, yra įbrėžimų smulkių. Nieko daugų rimto, kelias įdūžas. Automobilis nedūžtas, nedažytas, privalumas. Gausi komplektacija gerai. Variklis pavarų dėžė veikia puikiai. Važiuoti servizą, pasižiūrėti dar ant keltuvo, ar viskas yra tikrai gerai. Ir tada dėrėtis kainų. Ir jeigu viskas liuks pirkti. Dar vienas sunkumas šioje paieškoje, jog automobilį reikės pristatyti Violetai į Jonavą. Bandysim suderinti viską, kad įvyktų sklandžiai.